Tai labas rytas visiems, stebintis opozicinės Lietuvos socialdemokratų partijos organizuojamas spaudos konferencija, 2 metai po suklastotų rinkimų, kas pavyko Baltarusijos demokratiniai opozicijai. Būtent šiandien prieš 2 metus Baltarusijoje įvyko suklastoti rinkimai, kurie pagal Aleksandro Lukašenkos planą turėjo sukurti legitimumo ir teisėtumo iliuziją bei leisti jam niekino netrukdomam dar kartą pasiskelbti Baltarusijos prezidentu. Šis planas, akivaizdu, nesusiklostė taip, kaip diktatorius tikėjosi. 2020 metų pavasarį bei vasarą vykę protestai savo aukščiausiame taške į gatvę sutraukė 10 000 žmonių, tačiau autoritarinis Lukašenkos režimas atsakė baisaus masto represijomis, smurtu ir žmonių persekiojimu. Tokie veiksmai jį tik dar labiau izoliavo ir galutinai palaidojo bet kokią turėtą viltį, jog į teisėtus protestuojančių asmenų reikalavimus bus įsiklausyta. Laikui bėgant režimui nepritarančių asmenų taktika keitėsi, masiniai protestai nebėra organizuojami, o strategijos pokytį žymi ir nepritarančiųjų veiksmai Rusijos pradėto karo Ukrainoje atžvilgiu. Imta gadinti Baltarusijos geležinkelių bėgius, jog šiais negalėtų būti transportuojama rusų karinė technika. Kitaip tariant, nuo plataus masto veikimo perėta prie kitokios formos pasipriešinimo. Kokias išvadas praėjus 2 metams galime daryti iš opozicinio judėjimo veiklos? Kokios problemos bei iššūkiai kyla, kur judėti toliau? Apie tai ir daugiau šios dienos spaudos konferencijoje pakalbėsime su Baltarusijos opozicijos atstovėmis Veronika Cepkalo ir Olga Karač, buvusi ambasadoriumi, socialdemokratų partijos tarptautiniumi sekretoriumi Remigijumi Motuzu, bei socialdemokratų frakcijos Seime nariais Algirdu Sysu ir Kęstučiu Vilkausku. Tad Kęstuti, prašau žodis jums. Labą dieną, gerbimi konferencijos dalyviai, gerbimi stebintys šią konferenciją. Šiandien lygiai 2 metai, kai Baltarusijoje įvyko eilinė rinkimų imitacija. Šalį jau beveik 3 dešimtmečius valdo diktatorius ir Kremliaus režimo gauleiteris. Todėl tame farso stebėjime nedalyvavo vakarų demokratijos atstovai ir įvairios tarptautinės organizacijos. O rinkimai nepripažinti ne tik dėl grubių pažeidimų balsavimo metu, bet ir kandidatų išsikėlimas buvo tik jų kelių į kalėjimą arba bėgimą iš šalies. Priminsiu, kad patys Baltarusiai diktatoriaus nelegitimumą skaičiuoja nuo 1996 metų, kai buvo pakeista konstitucija. Bet netgi tokiu metu įvairios opozicinės jėgos sugebėjo susivienyti ir pateikti kandidatą į rinkimų maratoną. O dar tiksliau tik vienas iš jų buvo priimtas. Tikslas buvo vienas – protestų banga nuversti diktatorių, o išlaisvinius visus politinius kalinius paskelbti naujus, laisvus ir demokratinius rinkimus. Džiaugiuosi čia matydamas opozicijos atstovus, gerbima Olga ir Veronika, ir mūsų frakcija šiuos 2 metus glaudžiai bendradarbiavo. Kartu dalyvavome įvairiuose akcijuose, mitinguose. Labai dėkingas už iniciatyvą organizacijai Dopomoga, kad galėjome nusiųsti į Kijevą 2 greituosius automobilius. Ir dėkojame irgi Vilniaus savivaldybei už greitus sprendimus siunčiant šiuos automobilius. Tai tik tai vienas iš atvejų, kai mes galime veikti kartu. Ir kokios perspektyvos, ką mes galime dar kartu padaryti, tiek mūsų frakcija, tiek mūsų visi politikai, esantys ir kitose politinėse partijose, tai apie tai šiandien ir pakalbėsime. Tai perduodu žodį gerbimam kolegiam iš opozicijos. Ačiū, Kęstuti. Veronika. Labą dieną, labai ačiū už tokį galimybę. Šiandien šnekėti Lietuvos Respublikos Seime. Labai ačiū, kad nepamirštat apie tos įvykius, kurie vyko prieš 2 metus, nes, kaip jūs teisingai pasakėte, tai buvo visiškai suklastoti rinkimai, prezidentų rinkimai ir pagrindiniai mūsų opozicinių kandidatai nebuvo registruoti, buvo registruotas tik vienas kandidatas, Marija Kolesnikova, kuri atstovavo savo vyro štabą, parodė, kad mes visi kartu tik kartu galim kovoti su Baltarusijos režimu. Ir šiandien, praėjus 2 metams po tų rinkimų, mes galim konstatuoti, kad padėtis mūsų šalyje žymiai pablogėjo. Dabartinė padėtis tokia, kad mūsų politinių kalinių skaičius vis didėja ir dabar vyriausybės
viršė 1200 žmonių. Aš tuo tarpu yra labai nemažai moterų ir mes žinom tas istorijas, mes girdim pasakojimas ir suprantam, kad tai yra tikrai labai žiūri istorija ir mes negalim pasiduoti, kol mūsų žmonės yra įkalinti. Ir tarp jų ir mano draugė Marija Kalesnikova. Šiuo metu mūsų šalis okupuota Rusijos federacijos, mes dabar įtraukti visiškai nereikalingą karą prieš ukrainiečių tautą, nes kiekvienas beveik baltarusis turi savo draugų, kolegų, savo giminančių Ukrainoje ir mums tai yra tikrai labai didelis iššūkis ir didelis kančia žiūrėti, kaip žūda mūsų draugai, mūsų giminaičiai. Galima pasakyti, kad mes nepasiekėm savo tikslų, pas mus neįvyko rinkimai, nauji rinkimai nebuvo išlaisvinti politiniai kaliniai, 2 metai opozicija vyksta tokių keistų dalykų ir pasakyti, kad mes tikrai neturim kažkokio savo veiksmų koordinavimas, mes neturim skaidrumo ir inkliuzijos, mes esam suskaldyti, todėl vakar aš buvau konferencijoje pas Tichanovską ir labai atvirai išnekėjau apie visas problemas, kurios dabar egzistuoja. Mes nepasiduodam, mes suprantam, kad tik bendrais mūsų bendrom pastangom mes galim nuspręsti, kokius kitus veiksmus mes turim imtis, kitų veiksmų, kad nuverstumėm Lukašenkos režimą. Todėl mes sukūrėme Baltarusijos demokratinių forumą, kuris jau vyko Varšuvoje gegužės mėnesį ir po to Berlyne, kur buvo pakviesti visi Baltarusiai, visi pilietinių organizacijų atstovai, pilietinių iniciatyvų atstovai, kur mes galime spręsti ir kalbėti apie mūsų problemas ir mūsų iššūkius. Todėl mes suprantam, mes turim veikti kažkaip kitaip, nes per 2 metus mes nepasiekėm savo rezultatų, nes jeigu mes eisim taip ir toliau, tai mes ir toliau būsim tiesiog užsienį ir gyvensim artimiausius 2, 3, 4 metus ir niekas nepasikeis, todėl mes norim gauti palaikymą mūsų Baltarusijos demokratinių jėgų forumą, kuris turėtų apjungti kiekvieną Baltarusiją, kur kiekvieno Baltarusijos balsas bus išgirstas, nes tik kartu, būdami kartu, mes galime įveikti tą egzistuojantį režimą. Ačiū. Добрый день. Лаба дена. Меня зовут Ольга Карач. Я Мано Вардас Ольга Карач. Аш отставаю. И, как сегодня уже говорили, исполнилось ровно 2 года с начала организации «Мусу на мэй». Kaip jau buvo minėta, 2 metai praėjo po protestų ir po to, kad prasidėjo pats didžiausias teroras mūsų respublikoje. Iki šiol mes nežinom žuvusių skaičius, iki šiol mes nežinom išprievartautų žmonių mūsų kalėjimuose. Mes iki šiol nežinom tiksliai, kiek yra politinių kalinių, nes nėra informacijos apie tai, kiek būtent iškelta baudžiamųjų bylų. Bet mes suprantam, kad yra didžiulis skaičius. 2001 metų Liepos mėnesių tik už ekstremizmą buvo iškelta apie 5000 bylų. Ir kaip mes žinom, vienoj byloj vis dar pora žmonių. Taigi tik už taip vadinamą ekstremizmą mes galim sakyti, kad pas mus yra apie 6-7 tūkstančių žmonių politinių kalinių. Bet yra ir kitų dar straipsnių, nes Baltarusijos režimas labai aktyviai įvardė ir naudoja baudžiamojo kodekso straipsnius už terorizmą ir ekstremizmą. Ir Baltarusijoje dabar yra pirmoje vietoje pagal teroristų skaičių pasaulyje, nes mes tikrai aplinkėm visus kitus. Nes Baltarusijos režimas dabar vadina 396 organizacijas asmenys, įskaitant ir mane, nes mane kaltina, kad aš susprogdinau ryšio bokštą su pavadinimu Малотово Лукашенко публично заявил, что за подрывом российской военной Лукашенко пореальская коммуникационной вышки стоит Ангела Меркель. То есть такого рода уголовные дела сегодня возбуждаются подряд в отношении демократических лидеров. Ангела Меркель
К сожалению, также я хотела бы сказать про то, что белорусский режим репрессирует детей. На сегодняшний день 1200 подростков репрессировано за участие в протестах. 13 детей были на политзаключенных, включая детей, которые снимали движение российских военной техники. По территории Беларуси передавали независимые медиа. Надо констатировать, что информация воспользовался ситуацией Путин для того, чтобы начать более интенсивный процесс подключения Республики Беларусь. 4 ноября Лукашенко и Путин подписали Užvaldymą. Absoliutno, 2021 m. Lukašenka pasirašė veiksmų planą, pagal kurį bus integruota Baltarusija į Rusiją. Vasario mėnesį 2022 m. Rusijos kariuomenė nepaliko mūsų šalį ir mes manome, kad nuo tų metų Лукашенко предоставил территорию Беларуси для атак и агрессии со стороны Российской территории, там, как Россия, Корея, Россия, скорее мне говорят, пульты мусу, дорогишка мусу, бролюшка, каминя, шалис, Украина, не смешно, как из мусу территории. Какие сегодня выводы после двух лет с начала протестов мы должны сделать? Бомба с ракетой. Без победы Украины, победа Беларуси невозможна. Но это только первый шаг к освобождению Беларуси. Второе. Победа Украины не гарантирует автоматически Украинос пергуля не гарантує автоматичної Білорусіос ушлайсвінімо. Поскольку есть большие риски, что российские войска останутся на территории Беларуси, даже когда Украина победит. И мы должны нет потока Украина лаймес. А мяс турим то не помиршти. Я думаю, для Литвы очень важно Литву помнить и думать про это, что на сегодня шендин, у Литвы появилось 700 километров дополнительно границы, которая контролируется Кремлем, а это значит Русия, 700 Кремлю. Километров больше рисков атаки и ризику и очень важно также помнить, что все белорусы, которые сегодня побежали в Литву, это люди, которые попадали под режим Лукашенко, прошли через обыски, прошли через очень тяжелые ситуации, включая детей. Все эти люди ненавидят сегодня Лукашенко режима, и теперь ненавидят Путина режима, потому что Путин помогал сохранить Лукашенко свою Taigi labai svarbu, kad Baltarusijos pasipriešinimas labai yra priklausomas nuo aiškaus geopolitinio pasirinkimo. Ir tas pasirinkimas yra europietiškas. Tik kartu Lietuva, Baltarusija, Lenkija, Украина и другие страны могут кувоти, могут лаймети прежде Кремлю и лаймети коря. Кас свабу, лбы свабу, сукурти институции и структура, скорос стипренту политине Белоруссии с оппозиции. Нес, что мы тут будем чать для того, я, как курень, жму не снагали, спрести нет кошкоки папросто слабый будет. Нет проблем с и я там по КГБ аукомс, КГБ вербальным аукомс. То дело на стуле туретела бы Кипря, диаспора, кури подвету, мы служим не с мяс пульки, с жином, КГБ методу, с опекурёс гал ю и помершу летово лайми пер 30 неприкосными без мяту. То дело на слабый дякин герман, что мы из тубанку ркариту, родуваем крижу и Lietuvos valdžios struktūrom ir už jūsų pagalbą ir spręsti mūsų Baltarusių problemas. Labai svarbu reanimuoti ir vėl pradėti kurti naujo Baltijos ir Juodosios jūros sąjungą kaip karinį į politinį bloką. Mes turim turėti naują kažkokį jungtį, nes be Baltarusijos naują saugumo architektūrą tikrai yra neįmanoma. Todėl mes turim sukurti naują politinį bloką,
блока, который поможет нам отстатить свою страну и обсигинти на нашу пограничную бандру прежде Кремля. Сейчас Кремль является пограничным Балтарусьей диктатурой архитектором и пограничным каро, продеяс и курейс и всю эту проблему и Балтарусьей и Литовос. Сегодня мы должны быть карту, как никогда раньше. И тогда аж дар карту говорю, сказать, ачу мусу пагальбенимцам, политикам, Литовос ляудзей, ачу лабай. И тегивой Балтарусьей. Мели коллегос, лаба дена, мели Baltarusijos opozicinių organizacijų bičiuliai. Na, iš tikrųjų, šiandien dveji metai mes kiekvienas turime savo prisiminimus. Skausmingiausi prisiminimai yra Baltarusijos čia esančio opozicinių organizacijų atstovom. Nes dauguma iš jų turėjo palikti tėvynę, dauguma iš jų, aišku, pergyveno, kas vyksta Baltarusijoje. Tomis dienomis aš paskambinau lietuvių bendruomenės lyderiam gyvenantiem Minske ir paklausiau, kaip jūs ten. Atsakė, kad skausmas ir gėda. Aš manau, tie du žodžiai labai gerai apibūdina. Skausmas dėl to, kad tuo metu žūsta žmonės, o turbūt gėda, kad šiame amžyje mes diktatorius gali daryti, ką nori. Ir mes neturime instrumentų jam sustabdyti. Kadangi šiandien yra socialdemokratų pozicinės partijos konferencija, norėčiau trumpai priminti, kad iš tiesų socialdemokratų frakcijos Seime partija labai aktyviai reagavo į tuos įvykius. Greitai kreipėsi į Seimą, kad būtų priimta rezoliucija. Na, mūsų partija kreipėsi į Europos socialistų partiją, kad priimtų rezoliuciją, kuri taip pat buvo priimta, ir į kitas kolegas Europose, kad būtų aišku priimtas įvertinimas. Na ir svarbiausia, kad mes pasirengtume priimti politinius pabėgėlius. Tai yra nepaprastai svarbu. Nes žinoma, kad ir svarbiausia, kad mes suvienytume visas savo jėgas. Man teko dirbti diplomatinį darbą ir iki 20-ųjų pradžios Rusijai ir aš mačiau daug diplomatų, kur yra per 140 diplomatinių atstovybių. Ir aš drįščiau pasakyti, kad net diplomatai labai dažnai Baltarusija iš dalies lyg tą patiną su Rusija ir savaime priskiria, kad tai yra tam tikra Rusijos erdvė ir kad mes lyg turėtumėm pasitraukti. Ne, mes neturime to daryti. Mes, reiškia, kad iš tikrųjų Baltarusija yra europinė valstybė, mes žinome, kad tai yra tokios jos tradicijos. Aš tą sakau dėl to, kad mums reikalingas didesnis tarptautinis bendradarbiavimas. Nors šiandien skamba visa Europa, kas yra Baltarusijoje, bet būkime atviri, reikia kažkokių sukrėtimų, kad mes prabūstume. Kaimynai visada mes esame aktyvesni. Todėl aš norėčiau atkreipdėmėsi, kad reikalingas dar aktyvesnis tarptautinis bendradarbiavimas. Ir nors yra sukurtas judėjimas už demokratinę Baltarusiją, bet jis turi dirbti dar aktyviau. Mes, sakykime, tarptautiniam bendradarbiavimo platformoje turėtume sukurti labai aiškę europietiškos Baltarusijos viziją. Nors tam nėra, nors šiandien šiek tiek nustelbė vykstantis karas Ukrainoje, bet spalio 14-15 dieną vyks Europos socialistų partijos kongresas Berlyne ir mūsų kolegos, mūsų partijos pirmininkė iš tikrųjų tą klausimą kels. Aš manau, kad svarbesnį vaidmenį turėtų vaidinti ir tarptautinės organizacijos. Kodėl kartais Baltarusijos žmonės yra susigūžę tie, kurie likė ten, Baltarusijoje? Jiems labai svarbus yra tarptautinis palaikymas. Kad jie suprastų, kad jis yra, kad jis vyksta ir tam tikri pokyčiai Baltarusijoje bus. Kai aš kalbu apie tarptautinės organizacijas, aš turiu omeny, kad aktyvesnis vaidmo galėtų būti ir ESBO, ir jungtinių tautų. Paimkime ir šių dienų galima turbūt iš dalies pavadinti ir skandalu, Amnesty International įvertinimo įvykių Ukrainoje. Šiandien Baltarusijoje mes žinom, kad yra palikti dalis ir vaikų be priežiūros, vienos moteris, taip pat kenčia daug politinių kalinių. Ir reikšmingesnio, garsesnio balso mes negirdime. Baigiant, mes norime pasakyti, kad socialdemokratai ir didžiuojasi, kad iš tikrųjų jų vaidmo matyti yra svarbus ir Europoje, kadangi mūsų bičiulis
Juozas Olekas, Europos parlamento narys, šiemet buvo paskirtas Europos parlamento grupės ryšių su Baltarusija pirmininkė. Mes tikrai, kaip matote, Lietuva jums neuždarė durų, Lietuva yra atvira ir mes tikrai darysime viską, kad Baltarusija būtų demokratiška ir europietiška. Živė Belarusija. Algirdai? Ačiū. Tai kadangi baigiant kolega pasakė apie tai, kad gyvenimas tęsiasi, aš pirmiausia norėčiau palinkėti kolegom kuo greičiau išsivaduoti iš priespaudos ir grįžti namo ir kurti laisvą Baltarusiją. Tai yra pirmiausia, bet norėdamas pratesti, o kasgi vyksta pačioj Lietuvoj. Mes šiandien minim antras metinės šito renginių. Kaip gyvena baltarusai čia, kurie pabėgo nuo režimo? Ir norėčiau užduoti keletą klausimų dabartiniai vyriausybei. Tiesiogiai buvau susitikęs tokia pasikalbėjimas su diaspora, su dopamogos aktyvistais. Divandas aš klausiau, kokios problemas kamuoja šitos žmonės atvykusius ir pabėgusius nuo persekiojimo, nuo kalėjimų, nuo mirties netgi. Ir aišku, kyla labai daug klausimų būtent dabartiniai valdžiai, kad mes iš dalies užmiršom, kad karas nurungė, taip sakant, ir ukrainiečių problemos paliko antrojo, gal net trečiojo pozicijoje žmonės, kurie šiandien apsistojo Lietuvoj ir jiem reikia spręsti paprasčiausius gyvenimiškus klausimus. Tai yra pradedant nuo įdarbinimo, ko jie labiausia, jie čia kai kurie metus, pusantrų, šešis mėnesius daugiau. Tai vat, šitas mechanizmas, kurį mes bandėm pakeisti per užsieniečių teisinės padėties įstatymą, kad žmonės, kurie atvyksta ir atvyksta, nes, taip sakant, ne savo noro, bėgdami, galėtų greičiau gauti darbo, labai gaila, kad kolegos nepalaikė mūsų su Džiugeliu siūlymo, kad per mėnesį tokie žmonės turėtų teisę gauti arba darbo vizą ir dirbti, užsidirbti, nelaukti kažkokių stebuklų. Na, laikotarpis sutrumpėjo nuo 5 mėnesių iki 3, bet vis tiek aš manau, kad jeigu mes bijom, kad kartu su pabėgėliais gali atvykti kokie nors agentai, šnipai, dar kažkas, tai tam yra valstybės saugumo departamentas, kuris gali tiesiai šviesiai dalį, taip sakant, prašytojų padėti į stalčių ir kol neįsiaiškins. Bet kiti tikrai galėtų greičiau gauti darbą ir dirbti. Na, pavyzdžiui, paprastas pavyzdys, tai yra padarėm Lietuvoje išlygą ukrainiečių gydytojams. Gydytojai gali, nemokėdami kalbos ir neturėdami europinės licenzijos, dirbti Lietuvoje, jau dirba jie. Daug gydytojų ukrainiečių dirba įvairiuose savivaldybėse, netgi Vilniaus rajone, ne vienoj poliklinikoje jūs galite rasti ukrainiečių gydytojai. Bet baltarusių gydytojai kažkodėl tai tokia teisė nesuteikta. Nors, ta prasme, pagal mokymo programą turbūt ir pagal žinias jie nieko nenusileidžia ukrainiečių gydytojams. Tai tikrai tokias problemas mes turim įspręsti. Džiaugiuosi, kad kalbėjausi ir su sveikatos ministru, ir su komiteto pirmininku Matulu. Ir tikiuosi, kad rugsėjo pradžioje šita problema bus įspręsta. Kalbėjausi su ministrės pirmininkas patarėja Živilė Godlevičienė, kuri irgi, ta prasme, palaiko šitą idėją. Tai vat vienas kaip pavyzdys, kad mes nevilkintum tokių problemų, o jas spręstum. Kitas dalykas, tai yra klausimai dėl vizų. Ir būtent taip, pas mus yra įstatyminė norma, pusę metų žmonės laukia pabėgėlio statuso. Po pusės metų jau jie galėtų gauti galimybę, jeigu viskas gerai, arba statusą ir tada galėtų dirbti. Deja, migracijos departamentas nespėja ir dėl suprantamų priežasčių, kad kiekis pabėgėlių, tiek ukrainiečių, tiek baltarusų, tiek kitų šalių yra didelis. Bet tada nereikia, taip sakant, marinuoti šitų žmonių. Vėlgi suteikti jiem galimybę
būti naudingiam ir savo, ir valstybei mūsų. Nes aš suprantu, kad ir geriausios paminėtos labdaringos organizacijos ar Caritas ar ten kitas, jų resursai irgi yra, taip sakant, riboti ir parama laikina, nes ko gero prieš žiemos periodą aš tikrai nelabai tikiu, kad karas gali Ukrainoje baigtis. Ta pabėgėlių banga gali būti dar didesnė, trečioji banga. Tai šitos reikalus reikėtų kuo greičiau spręsti. Labai daug problemų socialinių ekonominių. Na, jeigu žmogus neturi pabėgėlio statuso, ką man sako mamos, kurios su vaikais čia yra. Jos negali registruoti nei į mokyklą, nei į darželį. Tai jeigu Vilniaus mieste dar mokyklų yra rusakalbių ir ukrainiečių ir baltarusų mokykla yra, tai dažniausia nuves rugsėjo pirmą pasakys, kad vaikas nori eiti į mokyklą, o nėra, tai jį priims, bet su darželiais tokios problema yra kitokia. Registracija yra tik elektroniniu būdu, šitie žmonės neturi dokumentų. Tai vėlgi kalbėjau su ministre Monika Navickienė, tikiuosi, kad po jos atostogų mes šitos klausimus aptarsim ir bandysim spręsti tiek įdarbinimo, tiek vaikų priežiūros ir kitas problemas. Na, atskira istorija galbūt didesnė yra su vizų gavimu giminaičiam pabėgusių žmonių čia. To užsiema užsienio reikalų ministerija ir aš tikrai labai norėčiau pasišnekėti su užsienio reikalų ministru, kaip bus bandoma pagreitinti ir spręsti šitą problemą. Suprantu, kad yra nacionalinio saugumo klausimai, bet ko gero, man kolegės tiek Veronika, tiek Olga aiškiai pasakė, kad giminaičiai, jeigu jie ne čia, tai dažniausiai arba įkaitai, arba kalėjime. Tai mes čia Lietuvoje turim neužmiršti, kad tie dauguma žmonių pabėgo ne savo norui. Ir tikrai mes turim spręsti kasdienines problemas ne tik tarptautiniam lygį, ten ar Lukašenka teroristas ar ne, ar kaip mes kalbėsim apie įstatymą, kuris nori priskirti politinius kalinius prie aukščiausio lygio teroristų ir bausti mirties bausme. Šitos klausimus irgi reikės spręsti. Ir aš baigdamas tikrai norėčiau, kadangi teko vakar dar vienam renkinį dalyvauti ir šiandien kolegė šiek tiek užsiminė, palinkėti Baltarusijos opozicijai visiems vienybės ir solidarumo, nes tik kartu gali išspręsti tuos klausimus greičiau. Nes ir Europos politinė visuomenė ir visuomenė matytų tą vieningumą, sprendžiant vieną ar kitą klausimą. Taigi, žyvė Belarusija. Ačiū. Žyvė. Ačiū, Algirdai. Ačiū, Algirdai. Ir būtų norinčių dar pridurti. Kestutė. Taip, aš norėjau gal paprašyti dalyvaujančių čia salėje, gal turėtų kokių klausimų ar pasisakymų. Tai prašom. Jeigu kas norite, jeigu nėra norinčių, yra. Yra. Naujienų agentūra BNS Jūratė Skirytė. Aš norėjau paklausti viešnių, ponios Olgos ir Veronikos. Jūs minėjote, kad po 2 metų jaučiate nusivylimą rezultatais, kurių kaip ir nėra. Ką Baltarusijos opozicija ketina keisti savo veikloje, nežinau, veiksmuose kažkokiuose, ir kokios pagalbos konkrečių, kokių veiksmų tikėtųsi iš demokratinių valstybių? Mes visų pirma esam labai savikritiški ir mes tikrai darom nemažai, kad pakeistumėm situaciją. Šiuo metu mes vykdėm jau 2 demokratijos forumą, demokratinių jėgų forumą, dabar rengiam 3 forumą ir pirmą kartą Baltarusijos istorijoje buvo priimta rezoliucija, kad Baltarusija yra okupuota šalis. Ir antram forume pirmą kartą buvo labai tiksliai nustatyta
vyksta viso demokratinio opozicinio judėjimo tikslas, tai yra Baltarusijos deokupacija ir mes dabar dirbame tam ir mes norim pakeisti mūsų protestinio judėjimo landšaftą, nes mes suprantame, kad mes negalim įveikti režimą, naudojant dabar esančius instrumentus. Mes suprantam, kad mes galim sudaryti naują architektūrą tik tai skaidrumo principais, koordinavimo veiksmų, nes situacija labai pablogėjo, nes kai vyko karas Ukrainoje, mes tikrai Baltarusijoje to nesitikėjome ir šiuo metu mūsų iššūkiai tikrai surimtėjo, nes kaip dabar atgaivinti ir sustiprinti mūsų baltarusišką pogrindinį veiklą, pogrindą, nes vyksta arestai, vyksta persekiojimai ir anksčiau žmonės gaudo vienus metus, tai buvo 2020 metais, tai šiuo metu tiesiog už komentarą socialiniuose tinkluose žmogus gali būti kalintas 5-6 metams, tai yra baisu. Reikia suprasti, kad kankinimai kalėjimus yra tokie, kad vyksta suicidai, savižudybės, nes žmonės tiesiog neatlaiko tų kankinimų. Tai yra tikrai ne vienintelį atvejį. Todėl mes labai savikritiškai mes keliam savo rimtesnius reikalavimus ir šiuo metu mes tikrai pertvarkom mūsų demokratinį judėjimą. Ko mes laukiam iš demokratinių šalių? Mes laukiam politinės paramos ir palaikymo, nes kai mes šnekam apie Baltarusius, kurie gyvena užsienį, į Baltarusius, kurie gyvena pogrindėje Baltarusiai, tai labai sunkus klausimas, nes kaip juos apjungti, nes dabar kyla klausimas dėl vizų, nes po to, kai Lukašenka pagrobė lėktuvą, Baltarusiai negalima gauti vizų. Ir dar viena problema, šiuo metu prasidėjo rudens šaukimas į kariuomenę. Ir mums yra principingas atvejis, principingas punktas, kad mūsų vaikinai nedalyvautų kare Ukrainoje. Nu, iš 43 tūkstančių atėjo tik 6 tūkstančiai karių. Lukašenka padarė išvadas, atleido generolą, o dabar jau daro naują šaukimą į kariuomenę. Ir jeigu šauktinis atsisako kariauti, jam grėsia kalėjimas, vien tik tai kalėjimas. Pabėgti iš Baltarusijos, gauti nors humanitarinę vizą, nėra galimybės, tai yra visiškai neįmanoma. Todėl mes dabar laukiam struktūrinės politinės paramos mums iš demokratinių šalių, nes mes turim jaustis ir veikti kaip rimta jėga, nes šiuo metu yra labai baisu, kad Baltarusijos kariuomenė įsitrauks į karą Ukrainoje ir tai reiškia naują ekskalaciją, naują kariuomenės bangą. Jūs sakote, kad neįmanoma gauti praktiškai humanitarinės vizos Baltarusijoje. Kodėl? Ar neveikia atstovybės, ar kas yra? Iš tikrųjų, atsakymas yra labai paprastas. Kai Lukašenka pagrobė Ryanair ir lėktuvą, buvo arba uždaryti, arba labai sutramdyti užsienio atstovybės. Ir pavyzdžiui, dabar tam, kad gauti Lenkijos vizą ir tiesiog užsirašyti prieinimą, žmonės turi sumokėti nuo 500 eurų ir daugiau spekuliantams. Ir tai tiesiog už registraciją vizitui.
не выдает никакие, да, и Литва виза не дает никакую визу, поэтому то ты дала бы сумку, гаути виза с Ирлянки, Литвос. И добр, пожалуй, мы говорим о пешлуктинюс, но это же мне с репрессуотем, с куря добр репрессуоте, арба гали будет репрессуоте, то дело же мне с добр бега и Грузия, арба и Туркия, не с тян вел я гауна проблему, не слабый сумку гаути гуманитарная виза и Европа Сайнга, не с Eilės yra tokios didžiausios, kad Gruzijos ir Turkijos ambasados tiesiog nespėja išduoti tų vizų visiems norintiems. Todėl Baltarusijos pogrindis galėtų veikti žymiai geriau ir aktyviau, bet jie supranta, kad jeigu bus grėsmė būti areštuotiems, jie tiesiog neturės galimybės, nespės išvažiuoti iš šalies ir tai veikia, kad žmonės veikia vis mažiau ir netaip aktyviai. Tiesiog bijo. Iš savo šalies norėčiau pasakyti, savo pusės norėčiau dar pasakyti, kad čia yra Tichanovskoje офисас и Лукашенко еще не был припозжинтас террористом. Мы на того форума ищем лайшка и следующего заседания Сейма и обсудить припозжинте и террористом. Мы смотрим, как считас класс, мы будто обтартас мусу Сейме, юсу Сейме и ашпикёсти, как это скаудима со всех супусу Лукашенко, туре того того повекё, того результату. Мы смотрим taip pat iškelti baudžiamąją bylą prieš Lukašenką. Mes surinkom įrodymus, parodymus ir po to padavėm į tarptautinį Hagos teismą prieš Lukašenką. Lietuvos Respublika yra Romos statuto dalyvė ir jūs galit dalyvauti Hagoje teisme. Baltarusija jie neturi tokios teisės, bet jūs reiškia, turite teisę ir galimybę irgi paveikti tarptautinį Hagos baudžiamą teismą ir iškelti bylą Lukašenką prieš Lukašenką. Deja, mes nieko neišgirdom iš Hagos baudžiamą teismą ir mums labai keista ta pozicija ir labai neramu, nes visi šneka dabar apie Rusiją, bet pamiršta apie Baltarusiją, nes mes kovojam prieš režimą ne vienerius metus ir visus tos kaltinimus prieš mūsų žmonės, kurios padarė Lukašenką, dabar yra tiesiog kažkaip nutildinami ir pamirštami. Ir mums labai svarbu pripažinti Lukašenką teroristų ir visiškai mūsų palaikyti, iškelti baudžiamąją bylą prieš Lukašenką, kaip Baltarusijos pilietė. Lukašenka pats savaime yra labai toks bailys. Jisai bijo daug bijo, jisai, pavyzdžiui, net buvo tos nuotraukos su Kalašnikovo automatu, ten jisai net buvo be kulkų. Tarsi, jisai labai toks silpnas ir iš tikrųjų reikia daryti jam spaudimą. Dar klausimų. Sveiki, Modesta Gaušaitė Znutienė, LRT LT portalas. Aš du klausimus turėčiau pirmiausia poniai Veronikai ir poniai Olgai. Ponas Stasysas minėjo iššūkius, su kuriais susiduria Baltarusijai atvykę gyventi Lietuvą, bet aš norėčiau jūsų, kaip na, Baltarusių gyvenančių Lietuvoje, paklausti, kaip jums atrodo, kokia yra situacija, ar na, pakanka tų pačių galimybių, tarkime, kalbos mokytis, integruotis, darbus surasti, apsigyventi ir panašiai. Tai čia pirmiausia jums, o pono Syso norėčiau paklausti, kaip jūs vertinate na, Baltarusijos opozicijos ketinimus ir planus savo vyriausybės teikti ir ką tai reikštų Lietuvai. Ačiū. На самом деле проблем у белорусов в Литве довольно много. И так получилось, что они как-то ir jie ne visada greitai ir sėkmingai galima juos spręsti. Aš galiu tik tai pasakyti porą tokių momentų labai svarbių. Iki šiol Baltarusiai nelegaliai kerta sieną ir tai ne kažkokie profesionalos milicionieriai, kurie tam visą gyvenimą ruošiasi kovoti ir taip toliau.
Jie net neprofesionalūs с политикой, čia yra tiesiog paprasti žmonės, kartais čia yra moteris su vaikais. Pavyzdžiui, buvo vienas atvejis, kai vaikų darželio auklė tiesiog ne taip pakabino vėliavą su Lukašenka ir teko jai pasitraukti iš šalies. Ji buvo priversta bėgti, nelegaliai bėgti per sieną. Ir tai yra baisu labai, kad tu bėgi per sieną ir tu žinai, kad tau gali šaudyti į nugarą ir taip toliau. Ir kaip vaikus, pavyzdžiui, bando permesti per sieną, nu, tai yra baisu. Ir tuo atveju žmonės turi prašyti politinio prieglobščio. Ir tie pusę metų, kada jie gyvena čia, yra labai kritiškai ilgas terminas, nes tai yra labai svarbu adaptuotis naujoje šalyje, nes žmogus ir psichiškai labai yra paveiktas dar kalėjimo ir visų su problemu, bet iki šiol jisai negali net ir dirbti, jie negali tiesiog save išlaikyti. Visą tai daro Baltarusijos diaspora ir iki šiol nėra valstybiniam lygmeny kažkokių tokių slėptuvių tokiems žmonėms. Nėra tokių vietų, kurie galėtų apsistoti, atsikvėpti ir atsigauti psichinę pusiausvyrą. Bet svarbiausias, ko gero, klausimas galimybė dirbti. Nes mums tai labai svarbu. Jau Sisa sakė apie Baltarusijos gydytojus, nes iš tikrųjų mūsų labai liūdna situacija, nes daug medikų dalyvavo protestuose ir daug jų grįžo čia. Ne grįžo čia, bet atvažiavo čia. Jie tikrai labai aukšto lygio ir kai kurie iš jų net yra Lukašenkos ligoninio rezidentai ir taip toliau. Ir jie dabar turi gyventi čia ir jie supranta, kad jie turi labai daug laiko praleisti, gauti licenziją ir patvirtinimą savo diplomą. Ir jie turėjo išvykti į Lenkiją, į Čekiją ir kitos šalis. Bet jie norėjo likti čia, nebūtinai Vilniuje, bet ir kituose regionuose jie norėtų gauti tiesiog saugo vietą gyvenimui ir darbą. Ir tas liečia ir kitus specialistus. Todėl aš manau, kad priimdami ir padėdami mūsų pabėgėliams, politiniams pabėgėliams, Lietuva daro ir savo gerą darbą, nes Lietuva priima tikrai aukštos kvalifikacijos specialistus ir jiems yra labai svarbu ne tik kažkur dirbti, bet ir turėti galimybę aukti profesionaliai, tas liečia jų vaikus. O ir taip pat ir meno žmonės, aktorius, cirko darbuotojus, kiti meno žmonės, jiems labai labai yra sunku dabar atskleisti savo talentus. Algirdo klausimas ar buvo? Atsiprašau, aš pradėsiu rusiškai, nu, kaip man sakome, trofinė kalba. Aš pradėsiu Я просто хотела объяснить, почему мне просто важно на связи с беженцами, с нашими, общаюсь в конце августа 2020 года, когда у меня появились первые, и сегодняшний момент это абсолютно разные волны, они зависят от того, как это было. Я хотела сказать, почему мне важно дать им сейчас силу, Žmonės ir skirtingos bangos. Kodėl labai yra svarbu jiems dabar padėti dabar? Šitie žmonės, kurie atvažiuoja paskutinį pusę metų, jie jau sėdėjo kalėjimuose, kalėjo ir jie tiesiog atsirado čia nelegaliai, bet tai yra žmonės, yra labai tvirti žmonės, tai yra mūsų kumštis. Ir jie tikrai
sukurs rimtą pasipriešinimą, nes jie dabar biški atsikvėpia ir palsėja, tai bus tikrai tas ginklas, kuris sugrįž ir sugriaus režimą, nes tai žmonės, kurie nuolat galvoja apie tai, kaip ginti Lietuvą, jeigu nedaug dėvė teks tą daryti, iš kitos pusės, и ту жмоню ура немажей, которые продес вернут свободу своей стране. И сугриш, и сугражинс лайсве саму шали. То дело бы ячу юсу фракции, потому что все, что мы делали последних полтора года, постарось вот так активно, пусантру мяту, наконец-то стало сдвигаться. Наверное, это была такая точка, погалю давит там тикра результата постуми. Мусу лишкой, мусу петициос. Для того, чтобы сдвинуть бюрократическую машину. Не галетом повеять бюрократия не дают вообще белорусам визы. Я бы вообще для всех, кто находится за той чертой закрытой. Белорусам с недуга вижу, когда те, кто обладает деньгами, дочу, и те, которые являются там, тем, с кури и ротан, могут себе позволить визы. Пусей. Их никто не проверяет. Бед пешки то с пусей с рабой сука, жмоня с кури тури пенегу, полыганьте с Лукашенко с режима. Я тури пенегу, я сугеба, ну перфитай. Виза, и потом, потому что наши партизаны, белорусские, находящиеся здесь, Лятувой, проверяют и посылают, когда и мы видим, что люди не могут туда попасть. Pavyzdžiui, net vakar nuotraukos tokių žmonių iš Palangos. Mes matėm jūs, nufotografavom ir parodėm visuomeniai. Todėl vizos išduodamos, bet turi būti išduodamos tiems žmonėms, kurie tai... Когда уже никому это не нужно, и люди выбирают либо тюрьму, либо свободу. Жмонем, скорем стоит рекалинга. Но другим путем. Бет, ты лабы и лгей трунка. И хотел жмонем приверсти рингтис арба лайсля нелегали, арба калейма. Что фактически в лагерях для беженцев нет у наших белорусов. То есть здесь сила диаспоры достаточно большая. Бевек мира. Побегли лагерь, лагерь, если не смысл диаспора лабы. И активы, мы спалыком ее, что мы можем меняться и оставлять Литве на попечение. Сменяться, лабдаристы жингснес, мы спалыком мужу жмонес и райшку ем слабые сумки, гивенти, побегали в Совиклосе и кегал на 2000 евро прогивяни мой, повальги мой, бе ты рати крей не поканками пенегы. Бето мусу диаспора тури галимибе тикринти ю вейкла ю пасипрещимо вейкла ир мяс подтикринам том жмонес ир то ир падидаме Лietuvai. Аж не хочу побрежти дар вена сварбу момента, мяс виси асаме по КГБ атака, по КГБ жвильксню. Айшку, мяс асаме Лietuvos территории, че ира Европос территория, бет Лукашенко не полека бандиму бандиму грасинти мумс, кад мяс бусим погробти, кад мяс бусим парвершти и багажине и на мус. И как мы сам побеге вергей, и так далее. Мусы все пережидение и газды на мус, бед КГБ веке, че, Балтурсиас КГБ веке, че, и в тикрую диаспора дабы дабар другишка, и мы слабы стягиме спалайкити мусы решюс, и бед мы не турим телете апе КГБ атакос, павежи, не сене бува. И видите, не мажи по секисинему жмоню гивибе, журналисту, политику, оппозиционную политику и не только Литвой, но и в Окитии, с территории и так далее. И лабы приклосо на то, как мы галесим спрясти саугумо клаусимус, и я думаю, что Балтрусы ты тикрый галес подети, нес мы пуйки жиноме ККБ, ФСБ методус, нес мы слабы дажны ёс патерим саву кайли. Atsakysiu į jūsų klausimą, bet prieš tai norėčiau dar keletą žodžių apie įdarbinimą arba užimtumą.
Kadangi bent jau pirmoji bangoji dažniausiai pabėgėliai buvo tikrai aukštos kvalifikacijos, Lietuvoje daug dirba IT specialistų, įmonės užregistruotos, bet yra ir teisininkų, kaip sakiau, gydytojų, mokytojų, menininkų. Tai teisininkai, kurie išstudijuoja mūsų gerai teisę, netgi turi skūsti į vidaus reikalų ministeriją dėl migracijos departamento darbą, kaip pareigūnai, kurie turėtų paprasčiausiai atlikti darbą, tai yra priimti kreipimais ir dokumentus, gauti, pavyzdžiui, vizą D, tai yra vizą D leidžia dirbti. Tai paprasčiausiai vienas siunčia pas kitą ir galų gale vis tiek nepriima. Tai to tikrai demokratiniai valstybei Lietuvoje tikrai neturėtų būti. Aš tikiuosi, kad po pokalbio su viceministrais ir su departamento direktore bent tokių atvejų nepasikartos, taip, turi būti patikros laikas, viskas čia niekas nesiginčia, bet dokumentai turi būti priimami, reikiamų laikų tikrinami. Ir dabar dėl jūsų klausimo apie galimai būsimą Baltarusijos vyriausybę, taip, visi gali tą padaryti, bet aš vakar dalyvau briefinge Baltarusijos demokratinio judėjimo. Tikrai reikia pripažinti, kad aš girdėjau daug karčių ir kritinių žodžių tiek Cechanovskijos atvilgių iš kolegų baltarusų, tiek jo biuro darbui, jos sudėčiai. Todėl kyla klausimas, kaip bus formuojama ta vyriausybė. Aš girdėjau vakar kaip tik Lietuvos radijos reportažą, kur buvo pasakyta, gal čia ir jūsų buvo reportažas, kad nu, idėja yra suformuoti ir pakviesti ir kiti demokratiniai judėjimai, taip sakant, teikti kandidatūras. Nu, aš nežinau, legitimumo tokios vyriausybės ir aplamai. Vienas dalykas, kai vyriausybė yra ir dėl kokių nors veiksmų jį pabėga ir veikia užsienį, tai ten yra nu, kažkokie teisiniai dalykai. Kaip bus su galimai paskelbta vyriausybė? Aš girdėjau, kad šiandien toks gali vykti procesas. Aš nelabai suvokiu, na, galbūt ponia Cechanovskai bus lengviau, važinės užsienio reikalų ministras, ten ne tik jinai, dar kažkas, tai, bet visumoj sunkiai sprendžiami dalykai, nes mes neįsprendžiam turbūt bazinių dalykų. Reikėtų pirmiausia bazinius dalykus, aiškiai turėti atsakymus į bazinius dalykus, o tada jau kalbėti apie aukštesnius dalykus. Tai, bet tikrai niekas, nei Lietuva, nei kitos šalis negali uždrausti arba prieštarauti, jeigu tokia vyriausybė atsirastų. Ačiū, Kestutė. Ačiū. Gerai, tai apie bendrai, jeigu klausimų daugiau nėra. Jau valandą greitai. Aš tik vienas. Добрый день. Я з України, Львів, Білоруський інформаційний центр. Якщо можна, я буду говорити на українській мові. Я теж є учасником. Ну, скажіть, якщо дуже треба, перейду на російську. Здравствуйте, я з України, Білоруський інформаційний центр у Львові, я учасник конференції Світлани Тихановської, ну вчора мені не дали можливість Львові, я хочу поклаусти, вакар не галею поклаусти Тихановську, звіт норі поклаусти добар. Цепкала, госпожа Цепкала. Інтересний момент, там, второй вопрос. Ірантрас Клаусимас. Парламентарием, который я заранее Лютовоз хочу огласить, ну, как бы, спасибо за то, что вы делаете для украинцев побеженцев в Литве. Значит, первый вопрос побеженцев Lietuvoje. Ir pirmas klausimas mūsų Lietuvos draugams. Lietuvos teritorijoje yra daug politinių opozicinių organizacijų ir Tichanovskos ofisas ir kiti. Ir vakar konferencijoje aš supratau, kad yra klausimas dėl finansavimo transportiškumo ir veiksmų koordinavimo skaidrumas. Ir sakykit, prašom, jeigu yra
Ar yra tokių kažkokių valdžios, Lietuvos valdžios priemonės, kaip tai kontroliuoti ir kaip padidinti tų veiksmų skaidrumą? Nes aš taip supratau, kad finansavimo klausimas, po to, kaip tai darom, kaip skirstomi lėšos, kodėl neišnaudojame visi finansavimo lėšos. Kodėl ne visi žino apie tos lėšus, aš girdėjau apie tai vakar konferencijai. Ir kitas klausimas mūsų kolegiams iš Baltarusijos, nesupratau aš, ką reiškia neutralitetas. Aš supratau iš Prokofjevo ir kitų, kad Ukrainos, kad Ukrainai užkeliami tokie kaip Tokie kaip reikalavimai arba laukimas, kad Ukrainos kariuomenė padės išlaisvinti Baltarusiją, o po to Baltarusija bus neutrali. Kaip čia galima suprasti, kaip galima šnekėti apie neutralitetą ir kalbėti apie neutralitetą, imant pinigus iš Europos Sąjungos? Galėsi papildyti. Tai, kai atsakinėjau dar į pirmą klausimą kolegės žurnalistės, nepaminėjau, kad būtent vakarykštė rytinė konferencija, kuri organizavo, kiek aš girdėjau iš pasisakymų kolegų, kai buvo tikrinama, dalis neįleistų, dalis, taip sakant, negavo kvietimų. Kai kalbėjo Veronika, supratau, kad buvo provokacijos, švilpimai, trypimai kojom. Nu, tai matyt, ne viskas yra gerai, tai dabar dėl, ypač dėl skaidrumo ir dėl visų kitų dalykų. Kadangi Baltarusijos Cechanovskijos biuras nėra pavaldus Lietuvos vyriausybei, nėra valstybinė institucija, mes turim instituciją valstybės kontrolę, kuri tikrina valstybinės įstaigas, kaip naudojami pinigai, iš kur jie. Mes negalim kištis į kitos šalies, taip sakant, darbo, organo darbą ir nustatyti. Čia yra, ko gero, vidaus dalykai, jūs teisingai keliat klausimą, demokratinės jėgos teisingai kelia klausimą, iš kur pinigai ateina, kokie projektai daromi, kodėl tokie projektai daromi. Aš manau, kad kaip normaliam demokratiniam pasaulyje skaidrumas yra vienas iš pagrindinių pasitikėjimų dalykų. Kai priimami bendri sprendimai, tada nekyla tokių klausimų, kur panaudoti pinigai, kam panaudoti, nes aš vakar girdėjau ten ir apie kailinukus, ir labutenus, ar dar ką nors, visko ten buvo tokių kalbų. Tai šiuo atveju tikrai mes negalėsim kištis ir aš manau, tai turėtų galbūt tos organizacijos, kurios remia, tikrai ir Lietuvos vyriausybė, ir Užsienio reikalų ministerija remia iš dalies, yra biudžetinė eilutė, tai apie tai mes galėsim paklausti mūsų Užsienio reikalų ministro, bet kiek aš suprantu, biurą remia ir kitos šalis, vakar pasitarime Kanados atstovė kėlė klausimų labai konkrečių ir aiškių. Tai, kad tie klausimai ne tik jums kyla, bet ir kitose šalyse gyvenantiems jūsų tautiečiam, kurie norėtų, pirmiausiai tie klausimai kyla mano galva dėl to, ką jūs keliat kaip pirmą klausimą. Koks yra rezultatas 2 metų darbo? Ar nors vienas politinis kalinys išėjo iš kalėjimo? Ar buvo padaryti darbai, kurie reikalingi pirmiausia Baltarusijos piliečiam? Taip, turbūt ponia Cechanovskaja padarė didelį darbą, susitikdama su visų pasaulio lyderiais, aiškindami, kokia yra bloga situacija Baltarusijoje, reprezentuodama, bet po to turi sekti rezultatai. Neturi būti tik tai reprezentacija be rezultato. Tai aš manau, aš dar kartą pasikartosiu vargu bau, ar mes sugebėsim iš biuro išreikalauti skaidrių dokumentų. Tai turit padaryti jūs, kaip Baltarusijos piliečiai, kurie dalyvaujate rinkimuose, ponia Cechanovskaja buvo kandidatas, kuris galbūt laimėjo, nes mes tik tai
gavę visus rezultatus, galėsim pasakyti, ar Lukašenka stipriai suklastojo. Aš jau kolegom iš Baltarusijos sakiau, kad aš buvau stebėtojas dviejose Baltarusijos prezidento rinkimuose. Tai buvo turbūt kokių 12 ir 16 metų atgal. Ir aš mačiau, kaip skaičiuojami balsai. Kaip mūsų užsienio stebėtojus pastato už 50 metrų ir biuletenį paima ir sako, Lukašenka, Lukašenka, mes nematom, ar tikrai ten Lukašenka, bet tokia metodika skaičiam buvo. Ir mes kaip SBO stebėtojai visada parašydavom, kad rinkimai nėra skaidrus, nes mes nematėm rezultatų. Mes nematėm biuletenių, už kurios pasisakė Baltarusijos piliečiai. Tai, bet sakau, šitas klausimas jūsų, pirmiausia, Baltarusijos piliečių rankos. Gal dar Remigijus papildys. Ačiū. Aš tik norėjau pridurti, kad langi labai aktualus, jautrus yra humanitarinių vizų klausimas. Kad dėl humanitarinių vizų norintiems išvykti iš Baltarusijos galima kreiptis tiesiogiai į užsienio reikalų ministeriją, nes buvo jautrus. O kita, kadangi artėjo rugsėjo pirmoji, kadangi mes turim ir lietuvių bendruomenį Baltarusiją ir kitas tautinės bendrijas, mes nepamirškime, kad Lukašenka imasi įvairių represinių priemonių Lietuvos atžvilgių, pradedant hibridinių migrantų atakom, sąrašai verslo, sakykime, apribojimai ir taip toliau. Bet skaudžiausias yra toks humanitarinis požiūris, kad dvi lietuviškos mokyklos gavo pranešimus, kad nuo rugsėjo pirmosios dienos, o dabar turi pereiti prie mokymo rusų kalba. Ne Baltarusijos, o rusų kalba. Tos abi mokyklos, aš pats dalyvau tam procese, vadovaujant tautinių mažumų išeivijos departamentui tiek Rimdžiūnų, tiek Pelesos, buvo pastatytos už Lietuvos valstybės biudžeto lėšas. Rimdžiūnuose į tą lietuvišką mokyklą buvo priimti ir Baltarusijos vaikai, ir veikė dvi mokyklos ir panašiai. Aš manau, kad mes turime, aišku, pasigirsto balsų, kad atsakomųjų priemonių, mes turim Skorinos gimnaziją čia Lietuvoje. Bet mes matyt to nedarysime, nes čia mokosi pabėgėlių vaikai, bet taip pat atkreipdėmėsi, kadangi čia yra centrų daug ukrainiečių organizacijų, mes sekim iki rugsėjo pirmos, kas vyksta ir irgi kalbėkime apie tai labai garsiai, kad turi būti sudarytos sąlygos, kadangi ten lietuvių tautinė mažuma šitose vietose sudaro daugumą. Ir turi būti išlaikytas švietimas lietuvių kalba, kadangi tai ilgametė tradicija. Ačiū. Я хочу сказать огромное спасибо литовскому правительству. Ну, лечу посвятить дидель, подякоти мусу Lietuvos kolegams už mūsų Baltarusių gimnaziją Skorinas, Minske Baltarusių gimnazijos Baltarusių kalba nėra. Ir jeigu vaikai nori, kad vaikai mokėtų gimtąją valstybinę, nori pabrėžti kalbą, jie turi tiesiog daug dėti pastangų. Ir tuo pačiu jie rizikuoja būti represuojami, nes tos vaikus, kurie net atpasimti iš šeimų. Nes Lukašenka bando uždaryti visas mokyklas, kurios yra ne rusakalbės. Ir mes labai dėkingi Lietuvai, kad mes turim galimybę mokyti mūsų vaikus, mūsų gimtąją kalbą. Ir tai yra labai, labai vertinga. Ir tai, kad mūsų Baltarusijos švietimas vyksta čia, Baltarusijos kalba vyksta čia, Lietuvoje. Dėl neutraliteto noriu pasakyti, kad neutralitetas yra visiškai neįmanomas šiuo metu. Šiuo laikotarpiu Baltarusijos liaudės batalionus tautau palaiko Ukrainą, o Lukašenkos režimas ir jų pagalbininkai palaiko Putiną. Ir palikti kažkokį tokį tarpą deryboms ir susikalbėjimui su režimu yra visiškai klaidinga, nes dabartinės pogrindės veikiantis Baltarusijoje labai rizikuoja, jie rizikuoja gyvybę, nes šiuo metu areštas tai yra 10-15 metų ir iškart byla dėl terorizmo. Ir
šioje situacijoje žmonės labai tiksliai nori žinoti, kokia bus Baltarusija ateity. Ir tai yra principingas klausimas, kad mes būsim nepriklausoma valstybė, kad mes išeisim iš visų. Sąjungos susitarimų su Rusija, iš visų karinių blokų su Rusija, po to, kai ДКБ kariuomenė buvo panaudota Kazachstane, aš manau, kad neįmanoma pasilikti šitame kariniame bloke. Ir aš manau, yra didžiausia gėda, kad mes iki šiol tenai esame. Ir mes turime inicijuoti išėjimą iš to karinių bloko. Nes neutralitetas yra neįmanomas, jisai nebus įmanomas ir po karo. Čia mano įsitikėjimas. Aš manau, kad vienas iš klausimų, kuris buvo iškeltas vakar, tai yra kažkokių bendrų veiklų ir pareiškimų aptarimas. Ir tai, ką jie dabar skelbė, tai yra jos asmeninė pozicija. Mes neturėjom kažkokių rimtų aptarimų ir aš galiu palaikyti Olgą ir pasakyti, kad Baltarusija tik už suverenitetą, tik mes niekada neaptarinėjom, kad mes turim būti Rusijos dalis, gubernija ar dar kažkas, mes palaikom vien tik tai suverenitetą, mes visiškai nepalaikom ir veiksmus Ukrainoje, mes darysim visus galimus mūsų veiksmus, kad sustabdyti karą Ukrainą. Norėčiau paprašyti, kad jau gal trumpai klausimus užduotumė, dar paskutiniai klausimai, nes mes nelabai laiko turime laiko, bet mes viršijom visus limitus, tai tada trumpai klausimus ir trumpai atsakymus. Labai gerai, dėkoju. Добрый день, меня зовут Руслан Хазин, я уроженец города Гродно. Labas rytas, соседи, помню очень хорошо, Хазинас, как смотрел литовское телевидение, ездили в Трускиника, Вильнюс, Гардино, потом я вынужден был, гимес, так Гардине, сложилась судьба, я уехал в Петербург, и вот накануне 9 августа 2020 года мы следили по запретным выборам кампании в Беларуси, когда три штаба, три девушки, которые против режима Лукашенко для того, чтобы белорусы могли pasisakė prieš Baltarusijos režimą, prieš Lukašenkos režimą, tam, kad Baltarusija galėtų kažkada normaliai balsuoti ir pareišti savo nuomonę. Baigėsi taip, kaip baigėsi pasipriešinimo sunaikinimas ir protestų sunaikinimas ir visi, kas dalyvavo, buvo priversti išvažiuoti. Mes iš Peterburgo palaikėm tą judėjimą. Ir dabar aš esu ten, kur aš esu, ir mano klausimas Veronikai, kaip taip atsitiko, kad ten rinkiminė jėga, kuri palaikė Baltarusius ir kuri įkvėpė Baltarusius, kad mes galėsim vykti diktatūrą, kaip taip įvyko, kad visi išvažiavo į skirtingas šalis ir pasidarė labai susiskaldyti. Po tų rinkimų viskas pasikeitė labai. Po 2020 metų labai viskas pasikeitė, nes visi politiniai štabai atvyko čia. Ir mes galvojom, kad veiksim kartu, mes veiksim kartu, būsim sujungti, bet tai neįvyko, mums buvo pasakyti, kad čia yra įkurtas tik tai Tichanovskos офисас и было лепто вот и поэтому ищут гиганимо гиганимо вето и дел то Балтарусия демократию съегос было сускалдито сужевал по и варяс шелис кашка слико джаля то бой кашка с Латвии кашка с Ленки ее больше нет рядом со Светланой то вся команда с кури бюво карту су Тихановска ее добор нера лабы посеките вся та ее команда и мы скорим лабы
еще люди, которые были с ней рядом, а также президентская компания рисковали своей жизнью свободы на территории Беларуси, не оказались ни рядом. Кто эти люди, которые сейчас находятся рядом с ней? Мы не знаем этих людей, они не были активны во время президентской кампании. Мы не понимаем, на каких критериях формировался офис, кто эти люди. То есть было очень много вопросов. Именно поэтому мы имеем такую ситуацию, которую мы имеем сегодня, все разбросаны, разрозненные, живут в разных странах, и, к сожалению, мы сейчас живем в скандите, мы сейчас живем в Ir kol kas nėra bendro, vieningo štabo, kuris buvo taip vertingas, taip įkvėpėm Baltarusijos. Todėl mes ir veiksime, turėdami omeny mūsų tos lyderystės krizės. У меня очень короткий вопрос. Во-первых, я благодарю вас за то, что вы делаете, за возможность попасть к вам. У меня вопрос следующий. Считаете ли вы Беларусь оккупированной территорией Российской Федерации страной агрессором? Если да, возможно, готов ли официальный Вильнюс, официальная Литва признать Беларусь оккупированной территорией? Спасибо. Ар гали Литва и Вильнюс припажинти Русия оккупированной территории? Потому что это политический вопрос, и мы знаем, что это теперь государство, конечно, она живет в режиме, под гнетом Лукашенко. Наша политическая воля, конечно, была выражена, валя, когда и когда было порякшто, и не карта, когда мы слышим мусу резолюцию, что мы побрежем, как действует с кремлевским режимом. Белоруссия веке, кремлевский режим, Путина режим. А готовы ли вы официально признать Беларусь оккупированной территорией? Похожий вопрос вчера вечером мне задавали. Про это вакара меня склался то патес. Я хотел сказать, что парламент – это демократическая институция. Мы можем об этом дискутировать, принять резолюцию. Принять или не принять, поэтому принять резолюцию, мы признали, что мяс припажином, как реким ранее легитимуска не тесети, которая не припажинте, бет опять та клаусна, будем тип, как ее сформулируют, мяс не дискутируем. Эта ситуация появилась после 24-го, февраля, когда начали военные действия, потому что до этого и вы не понимали этот вопрос, и на время того, что все сообщества подобрели, теперь нужно какие-то, может быть, дополнительные факты, которые позволили об этом начать говорить в парламентах европейских стран и в Европарламенте. Я переговорю с коллегой Йозе Европейского парламента и тартуктиней ареной. И руководить группой связи с Белоруссией, который теперь вадовал рішу с Белоруссией группе. И я думаю, гал кашкас и павикс подарить. Так, мы получили письмо, я лично и получил обращение, и мы обязательно этот вопрос поднимем 10 сентября, когда начнется наша сессия. У нас есть парламентарная сессия, мы имеем международные дела, во-первых, Министерство иностранных дел, они должны первым Министерством министерием. И я думаю, что они первые должны пройти, инициировать, выдвинуть, напомнить, дискуссию, что мы должны применить, мы должны сказать, что это, в самом деле, наша пореига. И я думаю, что процесс, что поедет. Спасибо конференции с дарителям. Ачинес лейкас висишка ищако мусу. Лабай отспрашиваем, что уштурко мусу конференция, но тема тикрай лабай актуалия. И не дажнай буна тос конференции būtent su Baltarusijos opozicijos atstovais Seime. Tai dėkoju nuoširdžiai mūsų pranešėjams, kalbėtojams, užduodantiems klausimus. Tai yra tikrai tema aktuali. Norėčiau priminti, kad Baltarusijos kalėjime sėdi dabar Nikolajus Statkevičius, kuris yra socialdemokratų lyderis. Noriu priminti, kad daug kalinių irgi, kurie kalėjimuose ir kurie tikrai laukia, na, vieni iš tikrųjų galbūt ir kankinami, kiti laukia, kada iš tikrųjų jie galės išeiti į laisvę pas savo šeimas. Turime prisiminti, kad Ukrainos pusėje kaunasi Baltarusijos kariai, kurie irgi penki, čia kiek žinau, irgi atvykę iš Lietuvos. Tai tą prisimindami mes turime įvertinti tai, kad opozicija Baltarusijoje turi veikti vieningai, turite susitarti,
susikalbėti taip, kad iš tikrųjų nebeliktų nei Kremliaus, nei Lukašenkos režimui bandymų jūs suskaldyti. Tai aš linkime jums vienybės, tvirtybės, o mes, kaip ir Algirdas sakė, nuo kasdienių tų rūpešių ir kaip Remigijus sakė, ir tam politiniam didesniam lygmenį mūsų frakcija tikrai stengsis visuomet paremti ir padėti jums. Tai nuo širdžiai dėkoju ir vienybės. Dėk, žive Belarus! Žive! Ačiū visiems kūrėjams, antrosios dienos.